Sveiki, su jumis smagus užkandis. Artėjant pavasariui ir ilgėjant dienoms, metas patirinėti keletas kūrybingų ir unikalių receptų. Šiandieną paimsime vieną populiariausių ir mylimiausių ingredientų – sviestą. Ir paversime jį energingu patiekalu. Žalias sviestas yra ne tik vizualiai patrauklus, bet ir kupinas skonio. Žaliojo sviesto gaminimo būdas yra paprastas, bet efektyvus. Tai reikia šviežių žolelių, tokių kaip krapai ir kalendra, kelios česnako skiltelės, druskos, pipirų ir alyvuogių aliejaus. Pradėsime smulkiai supjaustydami žoleles. Tai supjaustysime kalendrą bei kropus. Tada nusilupsime česnaką ir jį šiek tiek susismulkinsime. Sudėsime į bendrą indą prie mūsų žolelių. Užpilsime alyvuogių aliejaus, visą paruoštą masę sutrinsime su trintuvu, o susidarys konsistencija panaši į pastą. Gautą masę supilame ant sviesto, viską paprieskoniuojame, paprieskoniuosime 3 žiupsneliais druskos bei 2 žiupsneliais pipirų. Galiausiai mišinį išmaišykite, kol gausite tolygią žalią spalvą. Ir štai, volia, turite naminį žalią sviestą. Jį galite iš karto naudoti arba galima jį suvynioti į maistinę plėvelę. Sudėkite žalią sviestą ant plėvelės ir tolygiai paskirstykite jį. Užlenkite viršutinį plėvelės kraštą ir išspauskite visą orą, kad jo neliktų viduje, ir tada sukamaisiais judesiais suvyniokite sviestą. Šį sviestą galėsite laikyti šaldytuve ir bet kada panaudoti maisto gamybai. Kaip visada, linkiu skanių gaminimų ir neužmirškite atsisiųsti 5 receptų romantiškai vakarieniai. Tad iki kitų pasimatymų.